Netarmosdami naktį. Šitas epizodas bus vienas iš daugelio, kaip aš dirbu žemę. Čia yra tęsinys nuo epizodo, kur mulčiavau žolę. Dabar mes keliaujam prie melioracijos. Dabar yra penktadienio vakaras. Šeštadienio ryte atvažiuos ekskavatorius. Iki tol turiu susiruošti melioracinius vamzdžius, pasiruošti jiems aklės, nes nepirkau, nes kosmoso kainuoja. Išsituštint traktoriaus priekabą. Susikrauti visus melioracinius vamzdžius, visą susikurti liniuotę dėl nuolydžių ir principą pasiruošti tos darbų. Ką jau padariau, susižymėjau maždaug kur vykdysi melioraciją ir važiavau iki Raseinių, nupirkau stiprios lipnios juostos, kurią pamatysit už kelių sekundžių arba kelių kadrų, o dabar varom užsikurti traktoriuką ir išsikrauti iš priekabos grūzą, kur graunamus. Ankštelę įsikrovėm, dabar čia pasirašėm darbinius įrankius. Žiūrėjau toliau. Karočiui, aklės ant šitų dalykų kainuoja po maždaug va tiek, tai aš galvojau uždėti ant galo butelį, visi buteliai įsikiša į vidų. Tai jeigu čia būtų 50-tukas, viskas ok, bet kadangi čia 80-tukas į vidų neįsideda, tai aklinsim biškį kitaip. Aklinsim uždėdami maišą ant galo ir užklijuojant skočą. Tai vat, padarysim tokį principą ant visų 6 vamzdžių, bet jau rytoj, čia pasitestuojam. Principe, kai viskas apsispaus žemėm, ta lipnė net nebebus reikalinga. Čia prilaikys tą maišiuką ir bus gerai. Viliuosi. Jeigu ne, būsiu suknesęs kiek melioracinis vamzdžius faktūros skaičiukas. Kiek 1-2. Daugiau, mažiau, nežinau, 6 tokie vamzdžiai, brangoka, pigoka. Tai jo, rytoj 8:00 kylam, atvažiuoja ekskavatorius ir šitus vamzdžius einam parodys maždaug. Turim tokią situaciją čia. Ką jėdi? Tik čia. Kam? A? Ne, ačiū. Malonu. Kad kalaus pasiūlė. Tai va. Tai turim tokią situaciją. Nežinau, matos, koliukas. Ir dėl šitų koliukų aš esu pilnai įsitikinęs. Visa šita vieta yra šlapia, gal net labiau šitaip yra šlapia ir ją reikia nusausinti. Tai čia kasim melioraciją. Žiūriu, apsikakoja. Tai pagal šitus maždaug skaičiavom 14-15 metrų. Tai turėtų būti neblogai. Ir dar galvoju, ar taip statmenai, ar daryti skersai. Nes čia kaip ir sausa, čia aukščiau. Ir vis link ten šlapiau ir dar net ten labiau paimtų. Bet 5 iš 6 vamzdžių aš nusprendęs ką daryti. Ir vieną pasidėjau tenai prie melioracijos. Bet abejoju, ar ten jį dėsiu. Jo, bet pasitarsim su gerbu ekskavatorinku, vis tiek ne pirmas jo rodeo. Jisai žinos, ką čia daryti.
Ir manau, kad sugalvosim, o ne šunys. Tai jo, ten šlapia, čia šlapia, čia šlapia. Hazel, come! Hazel, come! Ką jėda? Sit. Ką turi burnai? Ne, eina. Namo! Labą rytą. Pradedam. Einam pasišersim šunis, nes jiem bus daug darbo prižiūrėti, kaip mes dirbam. O aš einu susiruošiu paskutinius darbiukus ir jau ant minučių atvažiuos Gerb ekskavatorius. Arma. Jo, tai kaip ir minėjau, susižymėjom ten tuos dalykus. Šlapia, realiai 50 metrų yra iki prūdo. Nu tai, baisiausias šlapumas yra šitoj vietoj. Tai turėtų čia kabint vamzdis gerai išsausint. Dar šlapumai yra čia. Ką irgi tipo vamzdis turėtų pasiekti kažkiek tais. Nes net jeigu vamzdis baigsis čia, tipo šitoj vietoj, nu vis tiek iš čia dar vandenį pasiims. Tai jo, o čia dar į kalnikę. Aišku, čia viskas žemiau prūdo šitą vietą. Prūdo vanduo tiesiog sunkas, tai reiktų dar ir prūdą susitvarkys, jeigu čia ateities problema. Išsivalius šitą prūdą, galėtume, jeigu čia kažkur šlampa, paskui drenažą dėti prūdą ir nuotėkį paskui iš prūdą. Bet, kol kas taip pasidarysim. Miškį lynoja. Bet vat, pilnas prūdas, pilnas. Einam dar biškį pasislėpt nuo lietaus, kol atvažiuos ekskavatorius. Nu ką, prasideda. Seną melioraciją, kuri užsikimšus buvo, tai gerai, jinai bėgs ant mano naujo. Na, bet šiaip neįsivaizduoju, kas čia per dirvą. Čia dar nieko, gal beveik molis, bet kas ten daras, ta prasme, juoda pilka. Kas čia per dirvą? Viskas vanduo. Kaip ir atrodo, čia tiesiog pipynė, nieko nėra, bet pavyzdžiui, kažkokias šaknys rūžavos, tada tiesiog medis. Ir ne šiaip rastos, tiesiog ir ne. Benzapjūklą nešti. Na, kelias valandžikas jau daužom. Turim 1, 2, 3. Išsisikasę tranšėjas. Tranšėjas gylis. Ten yra iki metrą. Šiaip čia visur nuolydis, tai tranšėjas gylis apie metrą visur eina. Bet vat, matot, kaip srauna. Tai visgi gal beveik naudinga ta melioracija. Čia yra upelis, kurį viskas išteka
Reiks dar nusimušt tą galiuką. Bet vat. Nu vat. Čia aišku, lendu visur ir matuoju, vis tiek santechnikas, tai reikia. O gerb kolega dabar pietauja kasę. Šiaip sunkokas darbas, šalta, šlapia. Įdomu pirma, kaip atrodo. Iš palėto vandenukas yra. Čia net nelabai juda, ne? Nu, bet jis susunks vis tiek žemę, matos, kur šlapia. Tai kaip kempiniai susunkia ir paskui išbėgs po biškį. Čia toks galas stiprus lieka, nes čia yra prūdas. Tai bandom išvengti dar. Dabar yra prieš 2. Gerb ekskavatorininkas sako, nežinau, čia spėsim, nespėsim. Nu, dar 2 tas šlangas, jeigu mest. Tai aš patenkintas ir viena zapasį lieka. Tai jeigu kas ieško bambukinio 80 vieno vamzdžio, galiu prakalt. Gal priimtų atgal, nežinau. Tai vat, šiaip šalta, šlapia, nemalonu, bet esam daugiau nei pusę nuvarę jau. Tai norėtų šiandien pabaigti, gal dar užverstume. Tai kai tik užverti pradeda čia sausėtas laukas, gali važiuot frezuot, kalkint, tyrimus darytis, sėt. Gerai, faks skrapštas da biškį. Tai va, susirašė dar vieną rinkę, pradedam kasimus tolimesnius. Einu žiūrėti, ką čia lemba reikia daryti. Tokia ir sistema, va. Atkasa 5 tokius metrus, metu štangą, vilščiukį. Ir šitus dalykus pasiėmęs, aš matau bent 3 metrų nuolydį. Ir taip nusprendžiam, ar gerai kasim. Kol kas atrodo neblogai, jeigu vanduo teka link upelio. Sakykim, kad pataikėme. Nafik radom kelmą dar paskutiniai trančiai. Net ne kelmą, o rastą, kurio diametras kokie 1,5 metrų, gal 2 metrų. Ir nieko nepadarys. Tai pjoviau benzopjūklą, pjoviau, kapojau kirvių ir dabar viso. Einu susirinkti manatkių, varau pasistatyti traktorių ir žiūrėsiu, kas toliau. Bet jau užkasinėjai. Dar tas matas biški dūmai, nežinau, ar jau matas, kur pjoviau, skraido. Biškį, va, persirengiau. Dabar pasištekam. Oi, šuniukai. Kas čia? Kodėl čia? Ir kam čia? Tai yra melioracija. Mano laukas, jeigu atsimenat, yra kiaurai permerkęs čia. Ir melioracija reikalinga per didelį kiekį vandens, kuris stovi ant žemės paviršiaus, užgerti žemę ir vamzdžiais pašalinti melioracinį griovį. Tai tą mes čia ir darėm. Kam to reikia? Kad nusausintume ir galėtume biškį atgaivinti biosferą, nes kol kas tas sluoksnis tiesiog pelkė. Ir jeigu ten nori užauginti kokį nors augalą, tai jis turi būti drėgnas, bet nešlapis. Finito. Iškasėm 5 tranšėjas po maždaug 50 metrų. Iš šoninė 2, 3 ir 4 tikrai 50 metrų. Vidurinė čiut mažiau ir ana iš vis mažai, nes iki prūdo kasim. Tuo ir pabaigsim šitą video. Labai alkanas valgiusi duoną, kol šnekam.
pabaigs tom video. Principą, galingai padirbėta. Žiauriai galingai padirbėta. Dabar jau ekskavatorius užkas, paliks kauburiukus. Ten ir ten. Anas ir šitas laukas yra rančėja su kauburiukais. Ir jo. Pabiškai duosim tai žemelį sustovėt ir nudžiūt. Ačiū, kad žiūrėt. Ir lauksiu jūsų trečiame epizode apie žemės dirbtuvą. Kuriame greičiausiai frezuosim. Iki. Ir kiekvieną kartą, kai tu išeini. Tu dar čia? Jeigu nori, parduodu liuks melioracinį vamzdį. O čia galiu pažiūrėti praeitą epizodą. Eik čia. Neberodysim nieko, ate.